Sveiki visi, su jumis ir vėl aš, Austėja iš Kibbles, ir sveiki atvykę į naująjį tech naujienų epizodą. Pradžiai norim pradėti nuo mūsų praeitos savaitės užduotėlės, kur prašėme įvardinti, kokia handheld konsolė yra mūsų fone. Tai galim pasakyti, kad neatspėjo niekas, nes ten buvo Nintendo Switch OLED Zelda Tears of a Kingdom Edition. Turėjom išties įdomių spėjimų, bet dėja šį kartą niekam nepavyko. Tai keliaujam tiesiai į žinias. Jei kažkas iš jūsų matėt naujausią filmą Gran Turismo, puikiai žinosit, apie ką šiandien kalbėsim. Pasirodo, Corsair neria į simuliatorių pasaulį. Gegužės 9 dieną buvo paskelbtos oficialios derybos tarp Corsair ir sim lenktynių ekspertų įmonės Endor AG, kuri pasaulyje garsėja kaip Fanatec prekės ženklo savininkė. Nors Endor gamina visiems gerai žinomus vairus, pedalus, pavarų perjungiklius, PlayStation, Xbox ir stacionarių kompiuterių simuliatorius, pasirodo turi finansinių sunkumų. O čia su savo plačia pinigine į pagalbą skuba Corsair. Nieko nelaukia, jie pasiūlė padengti $75,4 milijono vertės Endor skolas ir trumpalaikės išlaidas, kas automatiškai reikštų ir teisinį įmonės įsigijimą. Ir nutrauktų dabartinių Fanatec klientų skundus dėl įmonės nesugebėjimo laiku įvykdyti užsakymų ir klientų aptarnavimo trūkumo. Viskas tam, kad padėtų įmoniai augti bei toliau plėstis. Na ir žinoma, padėtų Corsair užimti dar didesnę su žaidimai susijusią rinkos dalį. Corsair generalinis direktorius savo kalboje pabrėžė, kad Corsair turėtų būti idealūs namai Fanatec prekiniam ženklui, nes juos vienyje vienodos vertybės – atsidavimas savo verslo partneriams, klientams ir žinoma darbuotojams. O Endor generalinis direktorius džiaugiasi atradęs Corsair kaip ilgalaikį investuotoją, kuris jau puikiai išmano rinką. Tad kaip ir win-win situacija. Tačiau tai gali patikti ne visiems. Ar tai bus sekantis Logitech konkurentas? Electronic Arts, dar visiems geriau žinoma kaip EA, viena didžiausių trečiųjų šalių kūrėjų žaidimų įmonė ir vėl svarsto, kaip pasipelnyti. Kaip netikėta, ar ne? Pas juos jau yra vieni populiariausių žaidimų pasaulyje, nuo Battlefield, The Sims iki Need for Speed. Tai AAA žaidimuose dabar reikia prikišti reklamų. EA jau susilaukė nemažai kritikos, kad žaidžiant The Sims 4 visi šokdavo atskiras langas su reklama įsigyti papildomus priedus, kad pagerinti žaidimo patirtį. Tas pats kartojasi ir žaidimuose su sporto tematika, kaip pavyzdžiui UFC 4. Generalinis EA direktorius teigia, kad įmonėje jau dirba speciali komanda, kur ieško dinamiško reklamų įterpimo būdo, kad nesutrikdytų žaidimų patirties. Savo pranešime jis taip pat pateikė labai įdomią prognozę, kad žaidimų rinka iki 2030 metų turėtų išaugti iki $583 milijardų. Taigi reklamos žaidimuose jo teigimu yra pati reikšmingiausia įmonės augimo varomoji jėga. Viskas prisidengiama tuo, kad EA reikia augti, tam, kad augti, žinoma, reikia pajamų. Kaip ir viskas logiška. Žodžiu, godumui ribų nėra. Kalbant apie godumą, šį kartą į mūsų radarą pakliuvo Asus. Ir tai ne naujo produkto pristatymas, o labiau žingsnis į praeitį prisiminus, kokie visgi yra lievi Cam 9 konektoriai. Pasirodo, kad galingiausios pasaulyje vaizdo plokštės vis dar turi šį defektą. Ir tai dar nėra pati pagrindinė naujiena. Kad sutaisyti jungtį gali reikėti pakloti $3,000. Aha, tiek jums gali kainuoti Cam 9 vaizdo plokštės taisymas, o jei tiksliau 16 spinų jungties pakeitimas. Ta prasme, taisymas kainuoja daugiau nei pati vaizdo plokštė. Tai žinoma paskatino klientų pasipiktinimo bangą. Tad Asus nusprendė į skundus reaguoti nuolaidų kuponais, o paskui paskelbė, kad Cam 9 netaikomas garantinis aptarnavimas, nes spinų jungties defektas kyla dėl vartotojų kaltės. Kas čia per skemas? Čia tas pats, lyg nusipirktumėt naują mašiną iš salono ir joje neveiktų stabdžiai, automobilių salonas apkaltintų jūs nemokėjimu tinkamai jų paspausti. Pasirodo, vartotojai nemoka teisingai prijungti vaizdo plokštės ir dėl to jungtis perdega. Kas įdomiausia, kad į šią problemą dar anksčiau buvo labai operatyviai sureagavusi CableMod įmonė. Jie išleido specialius 90 laipsnių kampo adapterius, kad išspręstų perdegimo problemas, o vaizdo plokštės tiesiog pakeisdavo naujomis. Va čia tai klientų aptarnavimas. Asus tikrai yra ko pasimokyti. Na, šiek tiek pasikapstėm įmonių problemose, o dabar grįžkim prie pozityvesnių dalykų. Pasirodo, jau sklinda gandai apie RTX PAM 8 ir RTX PAM 9 vaizdo plokštės. Viskas prasidėjo nuo XP GPU, neseniai X arba anksčiau vadintame Twitteryje paskelbto įrašo, kuriame buvo teigiama, kad abi vaizdo plokštės bus pristatytos vienu metu. O kitas X vartotojas, kurio username įdėsim kažkur čia, kuris daugumoje straipsnių vadinamas itin patikimu informacijos šaltiniu, rašė, kad būsimos Blackwell RTX PAM
PAM serijos vaizdo plokštės bus pradedamos leisti nuo RTX PAM 8, o tik vėliau bus išleista RTX PAM 9. Tai atkartotų Tram 8 ir Tram 9 serijos išleidimo būdą. Galime tikėtis, kad Nvidia surengs specialų renginį, kad pristatytų visų laukiamą naujieną. Spėjama, kad PAM 9 turėtų kainuoti apie 1400 €, o PAM 8 apie 930. Panašiai kaip RTX CAM 8 Super. Kažkas skamba per gerai, kad būtų tiesa. Arba vaizdo plokštės visgi nebus tokios galingos, kaip prognozuojama. Tad tikimasi, kad dar iki šių metų pabaigos mus pasieks abi vaizdo plokštės ir galėsime turbinti savo kompiuterius straight away. Ir būtų nuostabu, jei juose jau būtų sutvarkytos pinų jungtis ir nebeperdeginėtų. O dabar šiek tiek pasikapstom ir dirbtinio intelekto darže. OpenAI pirmadienį pristatė naują dirbtinio intelekto modelį GPT-4o su dar daugiau galimybių komunikuoti ne tik raštu ir balsu, bet ir vaizdu. Galite atsisiųsti OpenAI programėlę ir naudodami telefono kamerą rodyti GPT viską, ką matote ir patys. Demo metu buvo parodyta, kaip galima išspręsti lygtis realiu laiku, kaip dirbtinis intelektas gali pasakyti, kokia yra jūsų nuotaika, tik jūs pamatęs ir atpažinti daiktus. Taip pat naujasis modelis gali versti iš vienos kalbos į kitą, pasekti jums pasaką ar neatrasti klaidas jūsų programavimo faile. Pastarąją funkciją galima naudoti, jei OpenAI atsisiųsite kaip desktop versiją. Žodžiu, pagal tai, ką iš pirmo žvilgsnio šis GPT-4o sugeba, jis pralenkia visus iki šiol pristatytus dirbtinio intelekto modelius ir savo pozicijų dar artimiausių metų neplanuoja niekam užleisti. O dar pikantiškesnė naujiena yra ta, kad šią pažangiausią technologiją planuoja įsigyti Apple ir pritaikyti ją atnaujinant savo Siri 2.0. Tai reikštų, kad šis GPT-4o modelis būtų naudojamas ir iOS sistemose. Pasakyčiau, kad labai protingas žingsnis iš Apple pusės, nes kam kurti savo dirbtinio intelekto modelį, jei galima naudoti jau sukurtą OpenAI. Tiek tų naujienų šios savaitės Tech naujienų epizode. Labai ačiū, kad mane ir vėl žiūrėjot. Kviečiu prisijungti prie mūsų Discordo serverio, pasekti mus visose socialiniuose tinkluose, pafollowinti Tautvilą jo Twitch'e ir susitiksim kitą savaitę. Ate!